Sveiki, šitą gražų saulėtą šeštadienio rytą vėl išsiruošime į gamtą ir parodysime jums vieną reportažą, kaip galima panaudoti vaistinėlės turinį užkurti ugnį. Kaip žinote, ruošiantis į kelionę būtina pasirūpinti atsargomis, įskaitant ir medicinos priemonės ir preparatus, kurių gali prireikti susižeidus, apsinuodijus, įsidrėskus odą ir panašiai. Du iš jų yra kalio permanganatas ir glicerinas. Jų nebrangiai galite rasti bet kurioj mūsų vaistinėje. Kalio permanganato silpnas tirpalas gali būti naudojamas vandeniui dezinfekuoti, o stipresnis tirpalas, tarkim 5% praskiestas su vandeniu, tinka dezinfekuoti ir netgi uždeginti žaizdom ir nudegimam. Taip, kalio permanganatas. Kitas komponentas, kuris mums bus reikalingas, yra glicerinas. Glicerolis, glicerolio tirpalas vandenyje. Glicerinas naudojamas odai suminkštinti, tepti tas vietas, kurios yra suskirdusios, būnant gamtoje, ypač dirbant, kažką drožinėjant, pjaustant, dažnai rankos suskirsta ir ne pro šalį būna pasitepti su glicerinu. Ir žinoma, šitie du komponentai turi tokią savybę, kad juos sumaišius tarpusavyje vyksta cheminė reakcija ir galima išgauti liepsną. Laužo uždegimui iš sausos žolės, pernykščių lapų ir beržo viršutinės žievės baltos pasidarėme tokį lizdą vadinamą, į kurio vidų įbersime kalio permanganato. Kokius gal 5 gramų. Ir ant viršaus užlašiname keletą lašų glicerino. Matote, reakcija iš karto nevyksta, ugnis neatsiranda iš karto, niekas nesprogsta, turi praeiti tam tikras laikas. Matysite, kaip tas mišinys pradės burbuliuoti. Štai ugnis, o ją greitai dedame į mūsų laužavietę. Štai po truputėlį dedame nedidelės šakelės iš tos pusės, kur daugiau liepsnos, kol laužas įsidegs. Čia buvo mūsų reportažas puslapiui Bushcraft.lt.